Pasieniečiai Šalčininkų rajone stabdė keletą kilometrų, persekiojo, kol galop panaudojo priversinio stabdymo priemonę, sulaikė automobilį, Audi A4 ir jo ekipažą. Vairuotojui nustatytas 0,41 promilės girtumas. Antradienio ryte vasat Varėnos pasienio rinktinės Purvėnų užkardos pareigūnai vykdantis pasienio teisinio režimo kontrolę ties Eisiškių miestų patikrinti stabdė pilkos spalvos automobilį Audi A4. Lietuviškais valstybinio numerio ženklais stabdė įjungė tarnybinio automobilio mėlynos ir raudonos spalvos švyturėlius bei garso signalą. Tačiau Audi vairuotojas tokiems aiškiems uniformuotų pareigūnų reikalavimus sustoti nepakluso. Nuo stabdymo vietos automobilį Audi A4 pasieniečiai persekiojo apie 8,5 km. Dailidžių kaimo apylinkėse pervažiavęs ežį jis galop sustojo. Tačiau ir tuomet jo vairuotojas nemanė, jog viskas baigta. Jis nepakluso teisėtam vasat pareigūno nurodymui likti automobilyje. Iššokęs iš jo, jis suko iš kelio, pradėjo bėgti laukų. Tačiau netrukus buvo sulaikytas. Trys automobilio keleiviai vairuotojo pavyzdžių taip pat mėgino pasišalinti, bet išgirdę pareigūnų nurodymus grįžo atgal. Tikrinimo metu pasieniečiai nustatė, kad automobilį vairavo 25 metų vilnietis, neturintis teisės vairuoti, nes niekuomet jos ir nebuvo įgyjęs. Nepaklusnus vaikinas nuo vasat pareigūnų mėgino pasprukti, nustatyta tvarka neįregistruotų ir transporto priemonių valdytojų civilinės atsakomybės privalomojo draudimu neapdraustų automobiliu.